heard already, one morning, about 15 years ago, I was walking down the stairs. Taigi, kaip jau girdėjot, 15 metų atgal, vieną rytą, aš tiesiog namuose lipau laiptais žemyn. My wife Jen says to me, I think we should go to church. Ir mano žmona Jen sako man atrodo, mums reiktų nueiti į bažnyčią. Now this may not seem strange to you, but I grew up as an atheist. Ir gal jums tai nebus kažkaip tai keista, bet aš užaugau kaip visiškas ateistas. I just spent the last 5 years at university studying philosophy and socialism. Aš ką tik praleidau tuo momentu 5 metus universitete studijuodamas filosofiją ir socializmą. I was so far away from God that this was, in a way, almost shocking. Aš buvau taip toli nuo Dievo, kad dabar kai pagalvoju, tai net šokiruoja kaip toli. But also in this time, I was an alcoholic and also had a long history of additional drug abuse. Taip pat dar prie viso to, kad buvau ir visiškas ateistas, buvau dar priklausomas nuo alkoholio, buvau alkoholikas ir taip pat vartojau visokius kitokius narkotikus. So with all of these things stacked up, I thought to myself, at this point, there was no God, and my life was very far from Him. Ir matydamas, kiek čia visokių tai blogų dalykų pas mane gyvenime prisidėjo, susidėjo, aš kažkaip tai nusprendžiau, kad Dievo nėra ir kad aš esu tikrai per toli nuo jo nutolęs. But if I was honest with myself, in my heart, I knew I was missing something. Bet jeigu momentais, kada aš būdavau atviras su savimi, apie save, tai tikrai kažkaip supratau, kad yra kažkas manyje, ko man trūksta. As I looked out across my life and the world, something did not make sense. Ir kada žiūrėdavau į savo gyvenimą, žiūrėdavau į pasaulį, viską tai permąstydavau ir suprasdavau, kad kažkaip tai viskas be ryšio. Life was empty, and I was looking for something to fill it. Gyvenimas buvo atrodė tuščias ir aš vis kažko tai griebdavausi, kad jį užpildyčiau. So my reply to my wife that morning, coming down the stairs, tai mano atsakymas žmonai, kada aš lipau tais laiptais ir man pasiūlė į bažnyčią, buvo sure, why not? Gerai, einam. So we went to church. Taigi nuėjom bažnyčią. And I heard something that morning that I had never heard before. Ir aš tą rytą bažnyčioje išgirdau, ko niekada savo gyvenime nesu girdėjęs. I heard the gospel of Jesus Christ. Išgirdau Evangeliją. That God created all things in heaven and earth. Kad Dievas sukūrė visus dalykus danguje ir žemėje. That man had disobeyed and fallen away from God. Kad žmogus nusidėjo ir nusidėjo ir atitrūko nuo Dievo, taip, atitolo nuo Dievo, taip. Atsiprašau. That man had disobeyed and all the world became corrupt. Jo, žmogus nusidėjo ir visas pasaulis tapo nuodėmingas. And we were all under God's righteous judgment. Ir mes visi esame po teisingų Dievo teisingumo. And because of sin, we deserve a life apart from God. Ir dėl to, kad mes esame nuodėmingi, mes nusipelnėme būti atskirti nuo Dievo. But the good news is that this is not the end of the story. Bet gera naujiena yra, kad tuo viskas nepasibaigė, kad mes esame atskirti. For God so loved the world that He gave His only Son. Nes Dievas taip pamilo pasaulį, siuntė savo vieninį sūnų. That whoever shall believe in Him shall not perish but have eternal life. Kiekvienas, kuris įtikė, nepražūtų, bet turėtų amžiną gyvenimą. God sent His perfect Son 2,000 years ago to die on the cross for us. Dievas siuntė savo tobulą sūnų prieš 2000 metų, kad jis mirtų ant kryžiaus už mus visus. And even though He was perfect, He bore His life for us. Net ir būdamas tobulas, jisai mirė už mus. He died on that cross and was buried and rose 3 days new. Jisai gyveno, mirė ant kryžiaus, buvo palaidotas ir trečią dieną prisikėlė. And He appeared to over 500 people.
Jisai pasirodė 500 žmonių pradžiai. Before he ascended to heaven, and for the day he would return again. Jisai iškeliavo į dangų ir pažadėjo, kad vėl sugrįš vieną dieną. Before he left, he gave us the promise that for those that believe in him would be saved. Ir prieš iškeliaudamas į dangų jis davė pažadą, kad kiekvienas, kuris įtiki, nepražus, bus išgelbėtas. So if you confess with your mouth that Jesus is Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved. Taigi, jeigu burna išpažinsi ir širdim tikėsi, bus išgelbėtas. So praise be to God. Tai noriu duoti visą garbę ir šlovę Dievui. After a few weeks of attending, I accepted the Lord. Eidamas į tą bažnyčią, kelias savaitės, po kelių savaičių įtikėjau. So what happens next in the story is a man being reconciled to God. Tai kas toliau vyksta mano gyvenime, tai yra žmogaus, kuris buvo sutaikintas su Dievu. Being changed day by day. Aš buvau keičiamas diena iš dienos. And this changed every aspect of my life. Ir šitas įtikėjimas pakeitė kiekvieną mano gyvenimo sritį. A few years before that, I had started a marketing company. Keli metai prieš tai aš pradėjau savo verslą, reklamos verslą. And in that time, the company began to grow. Ir tuo metu verslas tikrai pradėjo gerai augti. We also began to grow our family, which included 2 adoptions from Lithuania. Taip pat Dievas pradėjo auginti ne tik mano verslą, bet ir mano šeimą, nes mes įsivaikinome 2 vaikus iš Lietuvos, tai yra Jacob ir Lucy. Yes, but now, in the fall of 2019, 2019 metų rudenį, as God continued to work in my heart, kaip Dievas vis po truputį mane keitė ir dirbo mano širdyje. After 10 years in business, po 10 metų versle, he was pulling me closer to him. Dievas mane tikrai jautėsi, kad traukia arčiau savęs. And calling me to serve him with more of my life. Ir šaukia, pajaučiau, kad Dievas mane šaukia jam tarnauti. So in the fall of 2020, I enrolled in seminary. 20 metų rudenį aš įstojau ir pradėjau mokytis seminariją. And as Getty already mentioned, it was through that experience that we met Getty and Joanna. Ir dėl to, kad pradėjau mokytis seminarijoje, jį mokė Jonathanas ir Rinkelis, dėl to mes ir susipažinom. Yet through it all, that God has been faithful, as we have been faithful. Apskritai, can you repeat this? God has been faithful as we have been faithful. Apskritai, viską taip apibendrinant, galima pasakyti, kad Dievas yra ištikimas. Each step of the way, from marriage to parenting to the business. Kiekviena mūsų gyvenimo srityje, tiek tėvystėje, tiek santuokoje, tiek versle. As we sought to serve him in his word in each of these areas, jeigu mes nusprendžiame jam tarnauti kiekvienoje gyvenimo srityje, we have been blessed. Mes esame palaiminti. But it has not been easy. Bet tai nėra lengvas kelias. So we're thankful to be here. We're happy to be here. Thank you for listening. Tai mes laimingi, kad galim čia būti ir ačiū, kad išklausėte.